keitėsi pirmais praktikos mėnesiais. Pripažinsiu, iš pradžių buvo šiek tiek sudėtinga. Kai mes atėjome, vienas mentorius pasakė, įmesime jūs į vandenį ir žiūrėsim, kaip plaukėt. O vėliau ta laisvė ir suteiktas pasitikėjimas tiesiog privertė mus dirbti iš vien ir ieškoti atsakymų. Kas praktikos metu buvo sunkiausia? Pirmiausia, buvo sudėtinga suprasti tokį didelį duomenų kiekį ir ką su jais galima veikti. Dabar šiek tiek lengviau, nes galvoje susidėliojo struktūrą ir kas su ko valgoma. Ir svarbiausia, kad čia yra vieta, kurioje leidžiama klysti ir iš tų klaidų mokytis. Kas tave motyvavo judėti pirmin? Iš pradžių būna, kad tu žiūri į tos grafikus į duomenis ir galvoji, kas iš to, bet vėliau tu gilinasi, pristatinėji, rodai kitiems ir matai, kad tavo duomenis naudoja, viduje taip gera būna. Supranti, kad esi svarbus, kad į tave čia žiūri rimtai. Tai idėja Teledu Big Data Akademijos atsirado tada, kai mes ieškojom analitiko ir ieškojom išoriai, bet matėm, kad labai sudėtinga tokį žmogų surasti. Tai nusprendėm, kad galime užsiauginti patys ir sukūrėm šitą projektą. Kadangi jau tai darom antrus metus iš eilės, tikrai matom, kad projektas pasiteisino ir kaip ir pernai, taip ir šiemet yra žmonių, kurie pas mus lieka dirbti po praktikos. Žmonėms, kurie prisidėjo prie šio projekto, didelė vertė yra tame, kad kai tu mokai, kaip sakau, tai žiūrėk ir pats išmoksti. Tai jie pagilina savo žinias kaip specialistai, bet turėdami savo komandai naujų narių, jie tobulėja patys, auga, kartu mokosi ir augti auginant, tame aš matau didelę vertę.